Tai laba diena. Norėčiau, kad papasakotumėte apie savo atstovaujamą įmonę ir šiek tiek apie save. Tai aš atstovauju UAB Gelos, tai yra uždaroji akcinė bendrovė, bet mes save pozicionuojam kaip socialinį verslą. Aš pati esu įmonės dalininkė ir kartu tenai dirbu projektų vadovė. Mūsų įmonės tikslas yra padėti žmonėms pažinti Lietuvą. Labai paprastai, keliaujant. Noriu paklausti jūsų pačios, koks išsilavinimas, kaip taip nutiko, kad jūs turite reikalų su turizmu. Neįtikėtina, bet netgi tą esu ir baigusi. Mano išsilavinimas yra kultūros paveldas ir turizmas, magistro studijos, tai labai tikslingai ties to ir dirbu. Gal galėtumėt pasakyti, kuriai veiklai pagal ekonominės veiklos rūšių klasifikatorių priskirtumėte savo įmonės veiklą? Šitoje vietoje labai yra juokinga, todėl kad mes esam kaip ir prekybos, didmenos prekybos, nes mes prekiavom magnetėliais, kurie ir yra ta priemonė padėti pažinti Lietuvą. Tai mūsų yra pagrindinė veikla būtent didmeninė prekyba, o paskui organizavimas, renginių moderavimas ir konsultacijos. Minėjote, kad ir turizmo informacija irgi yra jūsų sritis, kurią jūs atstovaujate, ar ne? Pagrindinė mūsų duona. Supratau. Ar didelė įmonė? Labai mažutė. Aš kaip juokauju, 1,5 žmogus pas mus yra, bet labai didelė komanda, todėl kad mes turim 60 partnerių visoje Lietuvoje. Mes taip pat samdom iš šono savo dizainerę, samdom kitus, kurie suteikia mums paslaugas, bet nėra įdarbinti pas mūsų įmonėje. Kiek laiko egzistuoja jūsų įmonė? 5 metai. Dabar norėčiau paklausinėti jūsų apie kūrybiškumą. Ar laikote savo organizaciją kūrybišką? Jeigu taip, kodėl? Šiek tiek pakomentuok plačiau. Drįstam sakyti, kad taip, tikrai esam kūrybiški, nes kolektyvas, kaip ir sakiau, nėra didelis, tačiau kol kas per 5 metus neatsirado nei vieno kito projekto, kuris turėtų kažką panašaus, ką mes turime. Tai yra suvienyta visa Lietuva, renkama informacija apie lankytinus objektus ir platinami spalvingi ir gražūs magnetėliai, kurių dar, sakau, niekas kitas nesugalvoja. Tai drįstam teikti, kadangi kol esam vieninteliai, tol mes esam kūrybiškiausi šitoj srityje. Norėčiau paklausti, kaip manote, ar yra ryšys tarp organizacijos kūrybiškumo ir aktyvaus naujausių technologijų panaudojimo? Šitoje vietoje tikrai taip, nes aš manau, kad kiekvienas kūrybiškas žmogus, turėdamas puikią idėją, norėdamas ją išvystyti, turi naudotis naujausiais įrankiais. Tai lygiai taip pat ir aš pati visą gyvenimą norėjau kažką turėti bendro su dizainu, bet kai sako, dramblys užlipo ant ausies, tai man čia ant rankos užlipo ir paišyti pati idėją negalėjau. Bet turėdama idėją, turėdama matymą, aš susiradau žmogų, kuris mato taip pat, kaip aš matau. Tai dabartiniai įrankiai netgi leidžia nebeieškoti žmogaus, o pasitelkti tuos įrankius ir realizuoti save, atskleisti daugiau, ką galima būtų padaryti. Tai, man atrodo, kūrybiškumas ir naujas technologijos yra neatskirtamas dalykas. Tai spėju naudojate kažkokius dirbtinio intelekto įrankius savo verslui? Kol kas pradedam, aš kaip sakau, aprašymus rengiant, bendraujant, draugaujant, kaip ir sakiau, kolektyvas mažas, tai aš pasikalbu su ChatGPT. Aš jam parašau savo straipsniais, tai man duoda įžvalgų ir mes kaip su kolega tarimės, kalbamės ir iš to išeina jau man priimtinas tekstas, kur aš nesusielam kalbėjausi. Tai vienas iš pirmų dalykų, nes prieš tai mes bandėm paklausti, ar jisai mums galėtų sudėlioti maršrutą, pasiūlyti, ką nuveikti ir tada iškart pamačiau, kad nieko jis dar nemoka, lietuviškai jis tai kalba labai prastai ir labai mažai žinių turi apie Lietuvą. Tai su kiekvienu klausimu, su kiekvienu uždavimu ir su kiekvienu sudavimu jam duomenų, aš tikiuosi, kad mes taip auginam jį kaip Lietuvos keliautoją ir išmokysim galiausiai, kad Trakai nėra Klaipėdoje ir kad Apilis kitoje pusėje, čia iš pirmųjų tų pasiklausimų jo. Tai taip pat žaidžiam su paveiksliukais, nes tikriausiai pagrindinis dalykas yra pojūtis. Ir žmogus šiuo metugi skaityti nebemėgsta, jam reikia žiūrėti paveiksliuką. Lietuva, nors atrodo ir maža, iš tikrųjų yra labai didelė. Ir tam tikrus objektus suvažinėti, sufotografuoti ar pasimti yra gana sudėtinga. Tai mes žaidžiam šiek tiek su dirbtiniu intelektu ir teikiam jam aprašymus, o jisai mums vaizduoja taip, kaip jisai supranta Lietuvą. Kartais labai pataiko, kartais tai iššūkis būna, bet tai yra toksai pasižaidimas, emocija, įtraukimas žmogaus, kad ir mes galim sukurti, žinodami, kaip tas atrodo ir net nebūdami šalia.
kokias programas būtent paveikslėlių generavimą naudoji? Tai dabar buvo Journey, jeigu neklystu, ar ne pavadinimas, su šita pradėjau žaisti, paskui buvo dar porą, kurias išbandžiau ir galiausiai dabar apsistojom ties Canvai instaliuota irgi AI funkcija, nes vis dėlto mokamas turinys yra tikrai geresnis ir žymiai labiau atliepia poreikius. Tai stengiamės naudotis viską viename pakete, tai kol kas su Canva žaidžiam. Kaip supratau, du pagrindiniai tipai, ar ne, yra teksto generavimai ir vaizdo generavimo. Taip. Ar dar kažkokius kitokius yra? Ateityje žadam taikyti, todėl kad būtent dabar šiuo metu mes kūrėme savo programėlę, kuri bus skirta Latvijos rinkai, tada Lietuvos rinkai ir galiausiai Estijai. Ir ta programėlė mums turėtų padėti išanalizuoti žmonių keliavimo įpročius ir jiems siūlyti jų poreikius atitinkančias rekomendacijas keliaujant. Tai būtent šitoj vietoje žadam diegtis dirbtinio intelekto įrankius, kad mums padėtų labiau analizuoti, greičiau apdoroti duomenis ir pateikti žmogui tai, kas yra patogiausia per trumpiausią laiką. Tai kokias priežastis pagrindinės įvardintumėt, kas lėmė tą sprendimą imtis naudoti programas su dirbtiniai įrankiais? Tai pirmas tikriausiai, kaip pakalbėjom, jeigu esi kūrybiškas, turėsi žinot, kas vyksta. Ir tikrai smalsumas paskatino pirmą kartą atsidaryti tas programėlės ir aiškintis, kaip vyksta. Antras dalykas, kuris labiausiai sudomino iš verslo pusės, tai leidžia sutaupyti resursus. Tai leidžia sutaupyti darbo valandų ir pasiekti greitesnių rezultatų per trumpesnį laiką. O su kokiais iššūkiais susidurėte, bandydami, naudodami tas programas? Tai be abejo dar reikia mokytis. Kad ir labai smagu, kad jisai sutaupo vieną kitą darbo vietą, bet pats irgi turi tam ruoštis, mokytis, analizuotis, bendrauti ir visada patikrinti. Melagis, jisai dar melagis, dar nemoka iki galo padaryti, tai visą laiką norisi pasitikrinti, pažiūrėti, ar teisingai pasakė, ar teisingai padarė, tai realiai mes vis tiek naudojame savo žinias, kurias turim ir derinamės tas netitikimus. Ir, kaip ir sakiau, mokytis reikia, nes labai staigiai jisai evoliucionuoja. Čia vieną dieną išmokai vieną momentą, čia kitą dieną antras jau evoliucija įvyko, tai karts nuo karto pagalvoju apie studentų integraciją pas mus ar ambasadorių kažkokiu klubo, todėl kad galim padaryti labai daug, bet reikia labai daug skirti dėmesio mokymam. Kaip suprantu, dirbtinio intelekto įrankiai padeda kurti naujas paslaugas, ar tiesa? Taip. Ir kokias konkrečiai tas paslaugas gal įvardintumėt? Mes dabar kūrėme, tai negalėčiau pasakyti tiksliai, nes būtent mūsų tikslas ir yra išanalizuoti ir pateikti žmogui patogų produktą. Nes turizmą mes labai suprantam dažnai siaurai, ar ne? Tai yra viešbutis, tai yra aviabilietas, tokie paprasti taškai. Bet Lietuvoje, pavyzdžiui, trūksta tokio dalyko kaip patys paslaugų paketai, ar ne? Kur tau nereikėtų sukti galvos, tu atsidarys savaitgalį, jisai žino, dirbtinis intelektas, ką tu mėgsti veikti ir tau pasiūlo, kur tau nuvažiuoti, sudėlioja, kur pavalgyti, kur pernakvoti, ką aplankyti pagal tavo įnorius ir tai yra jau paruoštas paketas tau. Taip, panašių momentų yra, panašių produktų yra siūloma, tačiau jų kokybė dar iki galo tikrai netitinka, tai mes labai tikimės, kad tai bus tikrai lūžis keliavimo perspektyvoje, nes ne vienas tikriausiai yra užtrukęs po 3-4 valandas, kol susiplanuoja vienos dienos išvyką, todėl kad reikėjo paskambinti, reikėjo pasitikrinti atsiliepimus ir taip toliau. Tai mes norim šitą įrankį išnaudoti būtent patogiam keliavimui, kad žmogus praleistų daugiau laiko tyrinėdamas ir bendraudamas, negu sėdėdamas prie interneto per 16 puslapių. Na ir norėčiau, kad apibendrinimui pabandytumėte įvertinti 5 balų skalę. Iš tikrųjų, dirbtiniu intelektu pagrįstų skaitmeninių įrankių efektyvumas jūsų organizacijos veikloje. Jeigu 5 yra labai veiksminga, o 1 visiškai neveiksminga, kaip manote? Aš labai tikiuosi, kad ateitį galėsiu duoti 5, šiam momentui taip kažkur tarp 3,5 ir 4, nes mes dar vis daug naudojam savęs ir nesam dar tiek smarkiai pažengę, kad galėtume išnaudoti visus įrankius, bet kaip ir sakau,
kūrėm, turėsim, mokamės, tai mes ruošiamės tuos takus, kad skirtume daugiau laiko bendravimui su keliautoju, pasakojimui apie tai, ką galima pamatyti ir mažiau laiko tiem visiems techniniam, analitiniam, skaičiukam ir kitiem dalykam. O jeigu dar pasvajotumėm į ateitį, galbūt tokie įrankiai dar nesukurti, gal jau kuriami, kokio įrankio norėtumėte, kad ateityje galėtume dar kažką naujo pasiūlyti? Tai kol kas mes esam apsistoję 5 metų plane būtent su šituo įrankiu, kuris leistų žmogui pasiūlyti, ko jisai nori. Ir labai norėtųsi kažkokio įrankio, kuris padėtų, taip negražiai pasakysiu, nusiurbinėti informaciją. Nes patys įdomiausi dalykai, kurie yra susiję su turizmu, lankomais objektais, yra mažučiai, yra smulkus verslai, yra smulkės neatrastos vietos ir labai norėtųsi turėti įrankį, kuris lengvai leistų surinkti ir integruoti tą informaciją pas save, nes žmogiškas bendravimas yra privalomas. Tai tas Facebookas ir Google'as, kuris klausosi telefonuose, galėtų pranešti, kad kažką gražaus žmogus pamatė, informacija ateitų. Ir tada jau viskas, užkariautume visą pasaulį. Labai ačiū.